Šį vakarą Dearčiame ginsiminti magišką krepšinio myslę. Kaip pataikyti į krepšį iš bet kurios aikštelės vietos. Jasikevičius makes a shot and lift. Lietuvos ryto krepšininkai nesuras būdų atsitiesti. Patikrinti savo teorijas jie galės kartu su Žalgirio krepšininku Jonu Mačiuliu. Pirmasis mitas. Svarbių varžybų metu krepšininkai kartais naudoja slaptą ginklą. Rungtynių paskutinėmis akimirkomis mes... Magnetukus. Tritaškis, kuris tuo tarpu išgelbėjo Stambulo klubą. Magnetai pritraukė kamuolį prie lanko. Tai darosi štai taip. Pasak mito, mažyčius magnetus krepšininkai perduoda vienas kitam, tiesiog suplodami rankomis. Kas tai? Magija ar magnetai? Perpjok kamuolį per pusę. Gal ant grindų, kad... Visgi Diana ir Arvidas magnetui kamuolį nedės. Jie sugalvojo kitą teoriją, kurią jie ir mėgins įrodyti krepšinio aikštelėje. Dabar, ką tu matai tam? Persikelkime į salę, kurioje treniruojasi Žalgirio klubas. Tikriausiai ne kartą gyvenime esat matę, arba net patys patyrę, kad neįmanomi dalykai įvyksta tik dėl tikėjimo. Pamenat kokias nors svarbias, lemtingas rungtynes, kai lieka kelios sekundės? Tolimas metimas ir laimėtas varžybas. Nors prieš kelias sekundės niekas netikėjo, kad taip galėjo atsitikti. Jis rungtynių paskutinėmis akimirkomis mestas Viliose žaidė paskutinės susitikimo sekundės didvyriai. Patikrinti krepšinio teorijos, iliuzionistai pakvietė Žalgirio komandos krepšininką Joną Mačiulį. Sveikas, Jonai. Situacija yra tokia. Arvidė su Diana prieš 5 metus Arvidui Sabonį. Pačiam, Arvidui Sabonį, pasižadėjo tokį dalyką, kad ateis tokia diena, kai pats Arvidas galės stovėti bet kuriam aikštelės kampe, bet kuriam taške ir metimu, paprastu metimu, jisai pataikys į krepšį. Bet sako, kad tai yra tiesiog ne ta fizinė technika. Jisai sako, kad tai jisai padaro tikėdamas ir pasitikėdamas savimi. Tiesiog tu tiki ir tu įmeti, netiki, neįmeti. Ką tu apie tai galvoji? Iš tikrųjų, tai yra labai daug tiesos šitame pasakyme, kad pasitikėjimas savimi yra pagrindinis veiksnys, kuris nulemia, ar tu pataikysi ar ne į krepšį. Netgi ir per varžybas, jeigu žaidi varžybas, kelis kartus prameti, jau pradedi nepasitikėti savim, taip kad būna labai blogai, pradedi toliau prametinėti ir po to būna net, kaip pasakyti, epidemija, nes jau po to nebetiki ir kitas varžybas, ir dar kitas, todėl tikrai reikia atsisėdus vienam po to mąstyti, kad to pasitikėjimo savo įdėkti. Tai tu nori pasakyti, kad tai tikrai yra tikra, kad tiki ir tikrai pataikai. Manau, kad čia iš tikrųjų yra tiesos tame. O dabar eisim ir pasižiūrėsim, ar iš tikrųjų taip yra, vat kaip jie sako. Sporte, tokiam kaip krepšinė, yra 2 dalykai. Pirmas, tai yra fizinis paruošimas ir technika žaidimo, o kitas, kurį mes labai dažnai ignoruojam, tai yra psichologinis paruošimas. Ir mes žinom, kaip tai būna vat, Lietuvos krepšininkams. Kol neišėjo į finalą, parodant fantastišką žaidimą, bet kaip tik finale per daug didelį įtampą ir labai dažnai mes pralaimėm net ir tiems, kas atrodo silpnesni. Taigi iš jų dabartiniam sporte yra pats didžiausias dėmesys skiriamas psichologiniam paruošimui. Ir jeigu iš tikrųjų tu nori pataikyti, tai pirmiausia, tai reikia suprasti, kad tu darai tai du kartus. Vieną kartą tu mintysi, tai padarai, kitą kartą. Na. Ir kai tu sąmoningai nori pataikyti, o pasąmonė sako, va, ar nepataikysi, visuomet 100% laimi pasąmonė. Tai iš tikrųjų, krepšininko arba paprasto žmogaus, pagrindinis tikslas sujungti sąmonę su pasąmonė. Tu turi tiek šventai tikėti to, kad tu pataiksi, kad pasąmonė nebūtų nei jokių abejonių, nei truputėlį. Nes kovoje su pasąmonė visuomet laimi pasąmonė. Taigi iš tikrųjų, jeigu aš noriu pataikyti, aš turiu ne tik fiziškai treniruotis, bet ir psichologiškai. Arvidas sako, kad tai jis gali padaryti užrištom akim. Pasižiūrim. Brigita, padėsi man užrišti. Gerai. Jis užklijuot su izoliacija, su monetom. Su izoliacija. Taip, čia yra statybinė juosta, kurią galima nupirti bet kurioje parduotuvėje statybinė. Ir čia yra monetos, metalinės, be jokių skilučių, be nieko gali paimti patikrinti. Be skilučių.
Tai manetą aš priklijuosiu prie pleistro, prie vieno, atkirpsim dar vieną gabaliuką pleistro ir priklijuosim kitą monetą. Pradėsiu nuo dešinės akies, užsimerksiu, užklijuosiu štai taip. Procedūra ne pati maloniausia, patikėk. Kaip magai dabar norim pabandyti viską daryti tą patį, ką daro krepšininkai, tik tai užrištom akim. Taip, dar Diana padaus dar vieną pleistrą, užklijuosiu horizontaliai, štai taip. Ir dabar šitą kaukę uždėsiu tokių, kad jau tikrai nieko nematyt. Na kągi, pabandysim dabar, gal tu padėsi man prieiti prie kamuolio su Diana kartu. Pataikiau, jo? Pabandom dar kartą iš kitos vietos. Galim, ar ne? Gerai. Iš šono, jo. Galim, iš šono, galim. Sakyk tu. Sakyk jūs. Toliau. Nežinau. Čia, gerai? Gerai, duokit kamuolį man. Gerai, darboj tuo idėjo. Atrodo neįtikėtina, tačiau bandymas pavyko. Arvidas pataikė į krepšį ir užrištomis akimis.